Oh shit. Yo, question. Vasara veda mane iš kelio, merginos veda mane iš proto. Man sakė nemesti kelio dėl ta kelio, bet kelio vedančio iš čia nesimato. Todėl aš klys keliais einu, todėl aš klys keliais einu. Kartais man kelias lysta iš po kojų, ir kartais aš pats nebežinau, ko noriu. Ir šis pasaulis toks baisus atrodo, ir aš bandau neišeiti iš proto. Todėl aš klys keliais einu, todėl aš klys keliais einu. Aš labai noriu padėkoti visiems, kurie šiandien čia susirinko. Man labai gera matyti jūsų nuostabius, besišypsančius veidus. Ir aš matau, kad jums labai gera, kad jūs have a good time. Ir aš dėl to norėčiau paprašyti, kad jūs padarytumėt vietos dabar daug čia. Ir kaip pasakys, 3, 2, 1 šakinėjom, ok? 3, 2, 1, go! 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 3, 2, 1, go!